Kiek sakėt? 200 eurų? Tai man tik vieną siūlė už tai. Eik tu vėliau. Atsibodo mokėti krūvą pinigų suvirintojui, išmoksiu suvirinti pats. Sveiki visi, su jumis sveikinusi aš, suvirinimo mokytojas Tomas, ir šiandien turėsime kiek kitokį video. Ir šiandienos video metu noriu pakviesti jūs mokintis suvirinimo specialybės. Ir viso mokymosi metu išmoksite ne vien tik tais virinti tigų, migmagų, amama bei kitais suvirinimo būdais, tačiau prie to pačio išmoksite ir pasiruošti tinkamai metalą, jį susipjaustyti, susikarpyti. Taip pat išmoksite naudotis ir kita metalui apdirbti skirta įranga, kaip pavyzdžiui paprasčiausias kiliamušių. Taip pat įgysite visas jums kaip suvirintui reikalingas teorijos žinias apie metalus, jų apdirbimą, apie suvirinimą, apie grūdinimus bei kitus procesus. Tai tikrai ganėtinai įdomi teorija, taip pat ir praktika. Todėl tikrai norėčiau labai nuoširdžiai jūs pakviesti čia mokintis. Tai kur yra tas čia? Tai yra Kauno technologijų mokymo centras, tai yra vieta, kur dirbu aš ir kur tikriausiai gimsta visi mano suvirinimo video. Tai būtent čia jūs ir kviečiu mokytis. Stojimai vyksta nuo birželio 15 dienos iki rugpjūčio 10 dienos. Ir pateikti prašymus stoti galite per Mokausi Lietuvoje internetinę svetainę, kurios linką pridėsiu video aprašyme. Tai viso yra 3 mokymosi būdai. Tai yra 2 metų kursas, kai jūs neturite dar baigę ne vienos specialybės, ateinate čia po 12 klasių, visiškai žali, tai mokotės 2 metus, per kurios visus mokslo metus gaunate stipendiją, yra galimybė gauti bendrabutį ir sakyčiau, galbūt daugiausiai ir geriausiai išmokstate pačią suvirinimo amatą. Tada yra antrasis būdas, tai yra 1 metų programa, kada jau turite pasibaigę vieną specialybę, tuo atžvilgiu jums stipendija nepriklauso, bet mokotės tik 1 metus ir čia išvengiate visų saugos pamokų, tarsi tai, ką jau tikriausiai mokėtės pirmos specialybės metu. Ir paskutinis 3 būdas, tai yra būdas, kai jums yra 16 metų arba jūs esate baigę tik 10 klasių ir ateinate čia mokintis 11, 12 bei pačios profesijos. Tai pirmosius 2 metus mokotės bendrųjų dalykų, vieną kartą, 1 dieną per savaitę gaunate praktikos pamokas, ir aišku 3 metai, kada jums lieka tik tais praktika. Tai taip pat vienas toks iš labiau išplėstų mokymosi būdų, žinoma, į tai įeina dar bendrieji dalykai, tokie kaip lietuvių kalba, matematika, ir visos kitos bendrasios pamokos. Ir tikriausiai svarbiausi dalykai visiems, tai taip, galėsite derinti mokslus su darbu, kadangi čia pamokos vyksta nuo 8 ryto iki 8 vakaro, tai tikrai, manau, kiekvienas galės puikiai susidėlioti savo darbo bei pamokų grafikus. Taip pat yra tokie mokymosi būdai kaip pameistrystė, kada dirbate suvirintojo įmonėje, gaunate algą, jūs esate įmonės darbuotojas ir čia ateinate tik tai atsiskaityti. Tai irgi vienas iš tokių patogesnių dirbančiam žmogui mokymosi būdų. Tai tikiuosi, kad viską papasakau, ką galėsite čia veikti, kaip galėsite čia atėję mokytis. Tikrai rekomenduoju visiems. Nėra sunku baigti šios mokslus, tikrai gali kiekvienas tai padaryti. Svarbiausia noras. Noras mokintis, noras tobulėti, noras kažką sužinoti naujo. Tai būtent čia jūs galite tai ir padaryti. O dabar pereikime prie mano kanalo bei mane sekančių žmonių. Ir čia linksmoji dalis, tai mūsų jau beveik 2000. Tai kaip ir 1000 sekėjų proga, ketinu skelbti konkursą. Tam, kad galėtumėt dalyvauti konkurse, žinoma, reikėtų mane sekti, laikinti, komentuoti mano video. Tai
tai ir padarykite. Pasubscribinkit ir neužilgo turėsime dar vieną fainą konkursiuką, kurio metu galėsite laimėti vienokį ir kitokį prizą. Tai tikrai subscribinam, laikinam, komentuojam, na ir susitiksim labai neužilgo kitose mano video. Prie to pačio norėčiau atsiprašyti, kad turėjom ganėtinai ilgą laiko tarpą, kada nebuvo naujo video. Video yra sukurti, tik tais dėl tam tikrų techninių dalykų negaliu jų įkelti, bet greitu metu atsiras tikrai vienas ar kitas mokomasis naujas video. Tai ačiū, kad žiūrėjote, sekite mane ir toliau ir iki kitų kartų.